Kaip atrodo jūsų na, viena diena kūrybui? Yra visokia galbūt, reiškia, nes sakau, buitis yra labai didelis priešas, reiškia, aš vis tik tai galbūt ir moteris čia labiau tik tai galėtų pasvajoti apie tai, kad visą dieną gali skirti iš ryto atsikėlus, reiškia, ir žodžiu, tik tai, aišku, galbūt reikia ir to pasaulio matyti, ir to žmogiško gyvenimo galbūt reikia visados, bet tik tai tie, kad jeigu iš ryto nepasiseka padirbėti, tai vis viena, reiškia, tada antroje pusėje dienos ir tai beveik šeštadienį ir sekmadienį. Tai būna. Aišku, būna tokios pauzės, gal 3-4 dienų, žodžiu, kažkaip ten jau išvažiuoju kur nors, arba kelionės kitos ir ilgesnė. Tada taigi bloknočiuką kažkokį turi, vis viena tos mintis, tas, kaip aš sakau, reiškia, ta reks mašina, tas katiliukas dirba visą laiką ir būtent reikia turėti visados po ranką kažką pieštuką ir popieriaus lapelį, kad pasižymėtum. Galbūt ne viskas yra realizuojama, bet tik tiek procesui tai yra labai svarbu.